Tai gal ten ką nors prisišaudė, žinai, kad jie taip smarkiai zizina. Dabar kviečiam Almutę, tą gražuolę mūsų, aha, ką jin tenai, informacijos rinkėja. Pirmas vaizdas, tai ateina toks tinklas. Toks kaip ne voratinklis, bet kaip ir voratinklis, bet toks labai nesimetriškas, šviesus, tiesiog tokie šviesus. Ir taip, cink, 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 taip visur, visur jie dalyjasi ir labai galva jūs yra tiesiog taip susmaiksi, taip skersai per visus, per, kaip sakyt, per visas vietas, kaklą irgi. Ir jaučiu, kad pasidalinta į lupus ir energija nusirbiama. Ir kažkaip gal labiau ant žiūgų, bet ir pilkius jaučiu. Kažkaip čia ją uždarė, kad jinai žodžio kažkaip jin čia tuos kosminiais irgi informacijos negeneruotų per tą hipofizę, per septintą čakrą. Tokia blankita šviesa, kaip kosminė energija, ten tokia šviesi, spindinti. O čia tokia matė. Ne tas spalva per tą galvą eina. Tokia, kaip sakyčiau, kaip kažkokia cheminė medžiaga, kaip guma paleista, kaip rikošetas toks, net sakyčiau. Kažkiek ir jūs pačios yra kūrybos įdėta, bet ir dasidėta pilkių ir žiogų. Gerai, tai dabar švarinam, ištraukiam iš lūpų ją, nes jin labai dirba su savim. Jinai klausosi hipnozių, švarinasi kūną, bet sako, kartais jaučiu pliūpsnius energetinius. Bet turbūt dar negali vat, atskirti, suprasti, kas yra artificial pliūpsnis ir kas yra gerasis kosminis pliūpsnis. Ne? Tai vat, žiūrim, vat, suharmonizuojam visą šitą jos informacinį lauką. Gerai, Kristina? Ištraukiam iš lūpų, išlaisvinam. Visus susmaikstimus, kurie yra neteisyklingi, neharmoningi, išmetam. Tada einam susitvarkyti su tais žiogais ir pilkiais ir kas ten zvimbina jos galvoj. Nes jis ir sportuoja, ir daro, ir užsiema, ir šviesą skleidžia, ir bombarduoja, ir aplinką savo valo. Nu tikrai žinok, bet kokia šviesi moteris, kokia graža, ne? O jau pagalvojus metus, o kaip gražiai atspindi moteris, ką reiškia pozityvas, ne? Labai gražiai atrodo, labai gražiai, nu, energija gražiai nešios. Nu, jinai čia tokia informacijos irgi rinkėja. Labai fainė, aha, tai pažiūrim tada, Kristina, kas ją bando destabilizuoti, gerai? Pilkitorijoje jos tam ir dalinai naudoja kažkokią tai komunikaciją, tokį kaip eksperimentą pasidarę. Matai, kaip puolimo metu jie atrodo puola, kažką vat, padaro pagal pačios sielos kūrybą ir jie žiūri, kaip tu reaguosi ir iš to vat, puolimo pasižiūri, kokią informaciją surenka tą informaciją ir pagal tai, kuria kažkokius tai naujus savo arba ginklus, arba panaudoja savo naudai savo matriciniai sistemai, va, tarkim, pilki. Va, ir man ateina, kad ant ryšių, tėlė, nu, tiesiog susisiekimo, tą va, jų minčių srautų, tą šuoliavimą, tokį kažkokį lakstymą, tas mintis tokias. Ir jie kažkokią informaciją perėmė iš to, kaip va, jos siela reagavo į tą jų, jis tokia cheminė medžiaga, kaip guma tokia tasi ir nuo karščio, nuo tos va, šviesos, jis išsilydžia, taip, tiesiog ir košėtų principų, viena šauna, kita, vienaip, kitaip, trečiaip, ir tiesiog va, taip gerklė ir septinta čakra, kad ką jinai perėmė iš kosmosų, kaip jinai šneka, kaip jinai nuo mintis savo realizuoja, ir tokia materializacija, bet jau čia tokį burbulą uždarytą energetinį, kad visa tai, ką jinai daro su šito dariniu, pilkiams. Ir jie susirinkė informaciją naujam aparatui kurti. O, bet žinok, va šita Alma, žinok, jinai yra labai kieta, jinai yra kaip bibliotekininkė. Dabar neatsimenu, ar tik ne Andromeda, liktai jinai labai renka informaciją, taip šoliuoja, žinok, jinai lūpus atsidarnėja, in bibliotekas tenai, jinai informacijos nešiotoje. In apščiai turi daug informacijos, labai renka smarkiai informaciją. Tai va, jiems jinai tiko kaip sakau, atstovė.
Nes pas jie yra tiesiog klodai, klodai tos informacijos, o jiems gi reikia, nes čia kosminė būtybė surinko tą informaciją, tai įsivaizduok, kaip jiems reikalinga. Tai mes išardom jų visus planus šitų pilkių, į ten tą gumą nuimam, ten visus tuos, ką jie čia surinko, visus mechanizmus, viską, ką jie suplanavo, išardom, tiesiog išparceliuojam 3, 2, 1, iš lūpų ištraukiam, išeinam iš laboratorijos, susirinkam visą jos informaciją, kad nieko neliktų. Ir važiuojam, žiūrim dar tos žiogus, ką ten žiogai, gal dar žiogai, ką nors stipina neuronuose, kažką daro, smegenyse, kažką, žinai, muzika ten, kokius dažnius leidžia, kokius šalmus dar ką, nu, jiegi sugeba čia tie. Pridėję tokių vėlyčių, tokie kaip degtukai, bet tokios labai plonos į smegenis, tokius neuronų išėmė ir į tą tarpą įdeda tų vėlyčių. Ar jin gal kaip kažkaip ėjus savi hipnozę, gal biškai pavargusi, gal tokį per negaliu, tokį kaip biškai paspaudė save per daug, nors buvau pavargusi. Ir kažkaip tie žiūgai užpūlinčius. Pasiėmė tuos neuronus, naudoja, vat, kaip sakyt, tas neuronas pas jūs ten tokiuose urvuose taip veikia. Aha. Kaip ir jis susijęs vienu metu su jūsų smegenim. Yra energetinis ryšys, siūlų nėra, bet tiesiog tokie energetiniai ryšiai. Šitie vėlos tokį rezonansą skleidžia, tokį kaip magnetinį lauką. Yra didelis burbulas aplink galvą, toks kaip, nei kad tu su trečia akim kažką galėtum, nei su ta septinta čakra, tokį gal labiau. Blokuoja, ne? Gal tokius labiau, ne tokį kaip filmų. Visą burbulą, skafandrą, viską nuimam, atjungiam, išėmam visas tas adatas, vėlas, jam žodžiu, viską ištraukiam. Ką jie čia bandė? Pakenkti jai, ką bandė nukvelbti iš jos, nuskaityti arba sutrukdyti. Bet kokią priežastį, kuri sukelia vat, galvoje, smegenyse, rausyse zvimbimą, mes anuliuojam šitą programą. 3, 2, 1. Išeinam iš tos žiogų laboratorijos, dabar apsukam ją aplinką, aš pasižiūrėk, vat jos visą šitą, ar jinai susisinchronizuoja savo visus subtiliuosius kūnus, sąmonę su pasąmonė, filtrus ištraukiam, hologram. Yra ašis, tokia juoda darva, ties, sakyčiau, gal labiau dešinė pusė užtepta, tokia kažkokia jau, kaip programa, jaučiu, kad jinai kažkaip veikia. Jausmus gal labiau jie veikia, tokie gal pavargus, labai tokie gal atrodo taip pat sėdė ir apie nieko negalvoja. Ir visiškai jokių minčių nėra nei širdy, nei galvoja, toks kažkoks išbalansavimas uždėtas. Ir ta programa tiesiog laukia kažkokių naujų jos išraiškų, prie ko galėtų prikipti. Dar labiau. Išėmam visą šitą, anuliuojam. O kas jai pametė šitą programą, Kristina? Kokie artificial ar čia reptų išmislas? Reptus, aš jaučiu labai toks, kaip apspjau. Toks atrodo, kai tas bangas jinai kartais jaučia. Tokį kaip sprogimą, tai krūtinę sprogimą, tai klubus, tokį sprogimą. Tai kaip duotų su kokia raketa ir prilimpa jai tos raketos kaip nuošliaužos, kaip jie vats. Įdomi, tai yra kita krenta, turi kažkiek gal ir kosminės kažkokios svetimos informacijos, nesusproksta, jaučiasi, kaip atrodo gerai, bet tuo momentu jie prilipina kažką. Viską jinai išsivalo, visas šitas nuolaužas, visa šita informacija, viskas, kas veikia destruktyviai, viską jinai išsimeta. Ir ypatingai nuo mentalo nusikrapšto, nuo mentalo visą išsitraukia. Nu, jinai šaunuolė, žinok, dirba, irgi su savim. Dar buvo tokį klausimą uždavus. Sako, čia yra kažkoks new age, new era, ar kokie tenai naujas kažkoks tai kursai, ar reikia kažkur eiti pasimokyti pas kažkokį, nes nenori užšokti. Žinai, kaip eini, gurų ieškai dar kažkur. Aš tai sakau, aš jokių gurų niekada neieškau, aš pati su savim dirbu ir mokinuosi. Bet vat, ar jai tie kursai tinka, ar geriau iš visos tik su savim dirbti? Vat šita programa taip ir veikia jai, kad jinai, jai atrodo, kad jai reikia kažkokių kursų. Bet esmė tame, kad jinai ir skirta tas juodas, kur išsimeti, kad suabejot savim, jai nieko nereikia. Jai reikia vienintelį dalyko laisvo, telepatinių kanalų
ir septintos čakros. Ir kas su tam veiktų, tu visą laiką rasi harmoniją šviesą savyje. Visi atsakymai, kad ir kaip netikėti tai atrodytų. Kuo va, tu esi ramesnis, taip atrodo, viskas yra gerai ten. Atrodo, už nugaro, žinai, griūva žemė maišosi su dangom. Bet viskas yra gerai. Vat iš to, ką mes iš pradžių šnekėjom, aš esu meilė, aš esu šviesa, aš esu amžina. Visos šitos problemos yra matriciniais, jos yra laikinos. Kiekvienas turi savo valią, kiekvienas turi savo pasirinkimą. Ir aš pati nusprendžiu. Labai gerai, labai gerai, Kristina. Nes sako, va, draugės mane kviečia, žinai, eiti kažkokius tos kursus, bet sako, nenoriu užlipti ant grėblio. Jau, va, jinai atsargesnė, matai, jau dvejoja. Ir, bet va, čia jau gerai jos pasamnė, jie perspėja. Aš ir manau, kad teisingai pasakė, Kristina, visos žinios yra mumise. Bet tik per šviesos prizmę mes jas galėsim ištraukti paviršių. Taip. Šakės, Kristina, čia kaip svarbu, čia kaip, čia bomba, žinok, yra. Aš tau sakau, čia yra bomba. Akcentas. Šakės. Mums nieko nereikia, jokių gurų, mumbų, bumbų, kundalinių, niniunių, buninių. Negaliu, aš noriu, man jau ventverčia religijų ir taip toliau, nes visa tiesa kosminė ir visa vat, informacija yra mumise. Ir per šviesos prizmę jie reikia išsitransliuoti ir iškasti iš gilumos. Tai va, dirb su savim. Su, darba su savim. Jis suprato mergaitę dabar, ne, Alma? Suprato. Nu, jinai labai, jinai atsibūdus, jinai darbuos. Kiekviena mum būna giduoda, ne, galva, Kristina, ir man ir tau, supranti, būna, bet susitvarkom. Tai va, vienu žodžiu, reikia pasitikėti tik savim. Tik savim. Nu, labai fainiai. Tai užblizginam dar mūsų Almutę. Jos ašį visą tegu eina į džekūzį, mėgaujasi savo su šeima, vyru, dukra, su visais mylimais žmonėmis. Tegu savo regeneruojasi dabar ir stabilizuojasi visą šitą apsaugą gerai. Ačiū, Kristina, už nuostabę apžiūrą. Čia vat, kiekvienoj, atrodo, skirtingas žmogus buvo ir vėl informacija ta pati. Ar Jonuką žiūrėjom, ar Almą? Ar mes pačias save žiūrėjom, ne? Ir grįžtum prie tos pačios informacijos. Nu, stebuklas, aš tau sakau, čia yra stebuklas. Kokie mes esam stebuklingos būtybės? Tai yra visos žmonijos viena bendra problema. Šitas kosminės informacijos pamiršimas, nepripažinimas. Amnezavimas. Mhm. Kai pradėsim tos sluoksnius nuiminėti, Kristinos svoguninius, tada pradės keistis situacija, žinau. Kol nedirbsim su savim, čia galim nosį krapštyti, kiek norim. Ir kitoj reinkarnacijai krapštysim nosį. Suprantė. Ir vėl suprantė. O čia, jeigu dabar atsiraitam rankovės, kimbam, nes dabar yra palankios sąlygos. Pažiūrėk, viskas lūšta, griūna, rodo visus mums, jų ženklus netgi rodo mum, ar ne? Suprantė, vat, energetiniai ženklai pasireiškia. Kad griūna sistema, pats laikas dabar už ausų save patemti ir vat valyti su šviesa, vat aplinkui save valyti ir ta šviesa grinai absorbuos tą tamsą, kuri mums buvo per tiek daug tūkstančių metų integruota. Ir vat tada, vat tos amnezijos nusiema, filtrai, plešim filtrus ir visio. Ir darbuojame su savim. Nu, ačiū, Kristina, nuostabios hipnozės, gerai stabdau, viskas, lakiam.